Gedimino laiškai popiežiui Jonui. Laiškuose buvo pirmą kartą paminėtas Vilnius ir Sostapilis tampa politiniu ir ekonominiu centru. Taip prasideda Lietuvos rašytinė istorija. Vilniaus universitetas – seniausiai veikianti ir svarbiausia Lietuvos aukštoji mokykla. Įkurtas 1579 metais. Jo įsteigimas susijęs su LDK visuomeninio ir kultūrinio gyvenimo su intensyvėjimu, reformacijos ir kontrreformacijos kova. Tūkstantis 795 metais įvykęs trečiasis Lietuvos padalijimas nulėmė Vilniaus atitekimą Rusijai. Tūkstantis 918 metais vasario 16 dieną Lietuvos taryba pirmininkaujama Jono Basanavičiaus vienbalsiai priėmė ir paskelbė Lietuvos nepriklausomybės aktą. Aktą pasirašė visi 20 Lietuvos tarybos narių. Thank you.